trumpina juodai. Be pinigų neturim vis svarbiausiai. Iš vis nėra daug žmonių. Sveiki, atvažiavom į Makao į viešbutį, atsičekininam. Viešbutis Kosmosas, dabar transliacija vyksta iš tualeto. Šiek tiek tualetas. Viešbučio didumas neišpasakyts. 3 valandą tai leisti, parodysiu, kaip atrodo. Šiaip viešbučio toks didumas, jeigu įsivaizduoju, tai kaip koks Akropolis Lietuvoje. Realiai, Akropolio dydžio. Receptioną neįmanom surasti. Siaubakas. Aš jau daugas keliavęs, bet dar tokį nesimatęs dalykų čia. Čia štais va išeini iš tualeto. Čia viskas viešbutis, ne prekybcentris. Niekas nedirba dar. Niekas dar nedirba, bet va toks viešbutis šitais, tokia viešbučio teritorija čia yra. McDonald'ai. Kažkokie ten dalykai vyksta, vienu žodžiu, čia pirmas aukštas, niek nesimato. Paskui parodysiu, kaip bus galimybė ką nors pamatyti. Nu žodžiu, žiauriai. Dar labai anksti tebėra. Mes atvažiavom į tą, atplaukėm su laivo į uostą. Tai važiuoja nemokamai autobusai, veža tas viešbučius, viskas ten. Nu žiauriai. Mes nematė tokių kosmosukų. A ne? Kaimiečiai. Papuolėm kaimiečiai. Čia McDonald's štai yra iškart, jeigu nori pavalgyti. Čia šitais va, nusileidus į apačią. Ir čia ir viešbutis. Ne prekybcentris. Paskui parodysim viešbutį. Dabar važiuojam į miestą. Reik miestą paikščioti. 3 valandą tik tai čekinas. Tai laiko turim dar kokias 4-5 valandas. Dar vienas dalyks, visos kortelės nelabai veikia. Nieko nepriima. McDonald's bandėm nusipirkti pavalgyti, nieko neišėjo atsiskaityti, visos nepriima. Alipay kažkokį akauntą turiu, bet nepraėjo kažkodėl. Dabar ten biškai dar susitvarkiau, pažiūrėsim, gal pradės veikti. Žodžiu. Čia ne mums, europiečiams skirta. Nelabai ir pritaikyti. Ai, čia ir iš tikrųjų kazino. Makao yra kazino, Las Vegasas. Viskas skirta jiems. Žodžiu, tokie tai dalykai. Gerai, einam laukan. Aš jau apsauginiai supakuos mane dar. Nu, atvarėm į tą Makao miestą. Dabar bandom eiti, apžiūrėti lankytinus objektus. Lyja, iš tikrųjų šalta, nėra apie 20 laipsnių šilumos, bet lyja. Toks į miestelis. Tokius gatvelės šitais vaikštom. Prekybininkai štai ir sakė. Bet lietus biškai užknisa realiai. Be pinigų neturim vis svarbiausiai. Čia geriausias bairis yra. Paskutinius pinigus tai baigsim išleisti, jeigu neišeis, liksim be pinigų. Tai bus įdomu. Jisai dar ką nors nusipirkti nuo lietaus, lietsargį ar kokį šūdą. Gerai. O, toks paletė šitais. Obuoliai. Visokių dalykų žmonės. Susideda. Kartu prekiaus. Nu, atėjom prie pagrindinio lankomo objektą Makao. Tai São Paulo katedros likučiai. Portugalų statyta katedra. Ir kas iš jos beliko? Žmonių beliam, kiek daug. Ir tokia katedrėlė.
Viskas taip, šitas atrodo nuo žmonių. Biški oras, kai nesuprota, bet ką padarysi. Bažnytėlė tokia likusi štai yra. Ir visi važiuoja fotkintis. Iš vis nėra daug žmonių. Ciputę vaikštam po miestą. Lengvai vaikščiam, niekur neskubėdami. O, čia duodame vietinius čenysų, mėsos. Imk, pragauk. Nu, tau norėjo kirpti, bet neparodė į norą. Susiuvo badus mane galvą, su šomis tais lietsargiais. O, žiūrėk, turkiš aiskrim. Bet turėčiau tai permirkti, jeigu taip varys. Gerai, ieškam, kur eiti. Va, yra namas. Tiek ir beliko. Vienintelis dalykas, ką mes dabar ieškam, tai kaip pasikeisti pinigų. Nes čia vizus Mastercardo mums niekur nepriėmė kortelį. Niek negalim pirkti, esam be pinigų atvažiavę. Biški nejokingi situacija. Iš vienos pusės gerai, sutaupysim, niek neišleisim. Dar turim ant miesto bilieto likę, ant miesto autobus kelis centus ir viskas. Ką, vakarė bevalgysim? Nežinau. Jeigu pinigų nusiim, tai valgysim. Būsim nevalgę, rytoj ryte paėsim. Nebereikėtų jau iš tikrųjų. Kaip priaugančio svorio, tai negalėtų valgyti. Self-service banking. Ok, einam žiūrėti. Kažką liktais atradom. Brambačių Bank of China. Einam pažiūrėsim, viskas jungiam laukan, kameras. Pabandysim įeiti į vidų, ten su automatais stovi. Viskas įsikeitėm pinigus. Neįsikeitėm, o įsitraukėm iš bankomato, radom bankomatą vieną. Bank of China davė mums pinigų. Labai gerų reitų, Revoluto kortelę įkišom. Nieko neužčardžino, jokių mokesčių, nieko. Kiek įsitraukėm, tiek įsimokėjom. Labai gerai. Tai jau dabar galime eiti drąsiai. Taškytis pinigais. Ir turėsim ko valgyti susipirkti vakar. Kas svarbiausia yra. O, kokia bažnytėlė. Ai, tai čia ir yra ta aikštė. Čia atėjome pagrindinį miestą aikštę. Ai. Nu, žinai, čia karatistam gal ir įdomiai. Bet mums, europiečiams, tai nelabai sakyčiau. Aikštelė tokia paprasta. Nieko įspūdingo. Kažkokie senoviniai likę pastatai iš Portugalijos valdymo laikų. Šiaip tai Makao buvo į Portugalijos koloniją iki 1999 metų. Tai 26 metai tie ir praėjo, kai jie yra atiduota Kinijai. Šiaip įspūdinga, kad tiek ilgai sugebėjo išlaikyti atskiri nuo Kinijos įtakos. Ane? Kad nelytų čia būtų nesvarbu. Viską čia gali pasidaryti, bet kad tas lietus, tai čia trumpina juodai. Nauji metiniai tikriausiai kažkokie čia. Kokie metai dabar bus gyvatis, ane? Ką? O, žiūrėk, gatvė. Fotografuoja žmonės. Atėjom prie didžiojo Grand Casino Lisabona viešbučio. Žiūrėk, kaip atrodo toks. Įdomus, ane? Tačiau mažiausiai įdomus. Pastatas, futuristinis, dangoraitis. Tada daugiau čia kaip Vilnių. Ir
ko gero būsim baigę savo turą po Makao senamiestį. Važiuosim į Naujamiestį. Ką? Dirty. Kokį tą Dirty vadinas kava? Dirty kava. Tokių pavadinimų pas mums nėra. Žiūrėk. Žinau. Gerai, kur yra cold brew, brown sugar, ginger coffee, sloper, Nu nežinau, ar čia smagu gerti. Ne, čia su kava ir sunkiai iš vis. Žiūrėk, nenori tų paragauti. Vaflių. Nenoriu. Na, paragauti. This one, black sugar waffle. Brown sugar. Black, blau. Best, which is the best waffle? Black sugar pearl Most popular. egg waffle. Just the brown sugar and this one. Yeah. You want which one? This is the black sugar pearls, yeah? Brown sugar, pearl. Black sugar, it says. This is black sugar pearl. Brown sugar, pearl. Okay, brown. Čia ir brown tada. Okay, only one. Yes. Pagalvoju ir sako, iš viso tiek. Baltaskūriai. Vėl iš didelį pinigą. Parodykis pinigus. 2, 3, 4, 60, 70. Makao. Atvažiavom, grįžom į savo viešbučių kompleksą. Ojai, laukia, čilo oras, viskas. Vaikšto su striukiam, yra šilta. Palėjo, baigės lietai. Šlinda saulė. Dabar pradėsim prakaituoti čia vaikščioti. Tai va, yra toks rajonėlis. Čia yra Venešiem viešbutis. Venecijos stiliaus. O ten, jeigu matot priekį, yra Paryžius, Eifelio Toweris ir Londonas, Big Benas. Tai va tokie dalykai čia vyksta Kinijai. Jei tu negali nuvažiuoti į Europą, atvažiuos pas tavęs. Kinai pastatys. Kam važiuoti, tiek duolį, jeigu gali pats pasistatyti, turėti savo gerą logiką. Venecijos viešbučių vidinis kalnelis. Viskas padaryta, kad žmonės tik pinigus išleistų. Piratistai turi pinigų kaip šiena. Šitas miestas jau Las Vegas lenkia 3 kartus pagal lošimą. Pagal lošimus išleistus pinigus, tai galite įsivaizduoti, kaip čia mastai yra. Vazdeliai irgi neblogi. Tai tokie tie dalykai vyksta čia pas mumis toj Kinijai, kaip sakant. Aplink Eifelio bokštą vaikštom ir vargo nematom. London šalia. Viskas tvarkoj. O ten matosi priekį Studio City. Hotelį gyvensim. Žiauraus didumo viešbutis, neišpasakyti. Neįsivaizduoju, kiek čia galite žmonių talpinti, bet čia vienas didžiausių iš visų tame rajone.
Ir ši irgi neblogų yra gigantų. Parysyje irgi nemažas. Kodėl tu neėjai? Kokie tai dalykai. Net nežinau. Oi. Apvirto viens. Berniukas šito vaidinimo. Baisiai nemėgs fotografuotis. Ir yra kartais avarijų pasidaro. Noriu pačiupinėti tą. Atrodo kaip plasmasiniai, bet ir metaliniai. Einam pro pagrindinę jaučiu. Tokios statulos pastatytas prie viešbučio. Nieko nesuprantu. Gigantomanija. Konkrečiai. Šiaip labai pigiai sumokėjom už tą viešbutį, sąlyginai. 5 žvaigždučių viešbutis, mini baras skaičiuotas. Pažiūrėsim, kas bus mini bare, aišku. Su tą skylę eisim šiandien pasisupti, ten galim suptis toj skylėj. O tokie įėjimai prasideda. Dabar turės prasidėti čekinas, čia nieko neįleidžia, tos viešbučius anksčiau laiko. Tai aš manau, kokios masės žmonių dabar bus. Šiandien nėra, nežinau kas. Ketvirtadienis tikriausiai. Ar kas. Viskas yra. Ir mašinų salonas štai. Čia va tokia vietelė. Taksų pilna. Kaip kokia oro uosto teritorija. Įsivaizduoju, kaip čia mūsų kekininti. Tai bus daug žmonių jau. Ir dabar matau eilė iki galo begalinį. O taip, šitas šviečiasi čia. A taip biškai suvaikščiasi. Viskas yra kino teatras. Nu ir aišku, tai yra pagrindas, tai čia yra... Oi, žinau. Kazino. Čia kazino šitas va yra. Ten pro tarpelį biškį matos. Nenori filmuoti, daug apsaugos. Čia va toksai. Čia pagrindinis įėjimas. Gerai, duoda savo. Einu šitais grindis valą. Va taip valo grindis. Paskui vieną kampą trina. Idealiai turi būti viskas. Kambarį. 10 minučių prieš. Šitais čia iš koridoriaus vaizdas. 28 aukšte. Dabar einam ieškoti savo kambario. Čia liftai. Mūsų yra 1, 2. Tai reiškia reikėti tą pusę. Į tą pusę reikėti? Jo. 1, 1, 2. Čia dar tvarkosi. 1, 2, va. Radom. Ne, pažiūrėsim. Ką čia mums davė?
matyti tualetą. Vonė. Čia kiek dalykėlių pridėta, disciplinės čiunga. Kodėl? O, čia kiek vandens. Taurės lovos. Aš sakiau, kad kino filmų čia yra tema. Televizorius toks. Stalčiai nėra. O, šitai, žiūrėk, čia irgi vandens parkas yra Paryžiuje turi. O, tu, vaizdelis. Čia kokį vaizdų gavom kambarį. Nice. Į Londoną ir į Paryžių iš karto. Geras, ar ne? Jau gerą gavom kambariuką. Eik, tokį čia vakarą atrodys gerai. Fantastika. Ką aš galiu pasakyti? Vieną kartą gyvenime tikrai verta. Kraukit čemodanus ir važiuokit. Fantastika, jeigu norit pasijausti kaip ponai, tai tik tai čia, nes Europoje už tokius pinigus tikrai negausit. Europoje atiduosit paskutinis centus, jaučiu ir pigiau nusipirkt bilietus čia atskristi, pabūti. Taikoj prabangoj, eik, tu načert. Rulis. Man čia patiko, aš tik įsivaizduoju, kaip čia vakarą atrodys viskas. Ir čia viskas yra nemokamai, traškučiai. Dar yra baras, sakė, nemokamai. O, čia kavos gal yra. Baras, sakė, yra nemokamai. Pažiūrim. Free drinks. Free drinks. Yra 2 alaus. Kas čia yra? Wong Lo Kat. Kas čia toks yra? Herbal tea. Būtų geriau herbal vodka. Ką? Nu, drinksų jau pirkti nereikės. Bet jaučiu, čia nėra tie nemokamai. Įtariu, kad ne. Turiu tokį įtarimą. Nu, įsiaiškinsim vėliau. Gerai. Dabar mums reikia ramybėlės. Nu, apėjom visą kvartalą savo. Apsidžiaugiam, apžiūrėjom. Siaubakas. Pamatėm to, ko nematė. Tai čia nepamatysim dar. Įspūdinga čia yra. Čia yra įspūdinga. O čia yra mūsų viešbutis, kur mes gyvenam. Žiauriai gerai atrodo irgi. Tam 8 šiandien sukomės, tam 8, tai čia kur yra. Akis pripranta greitai prie gero. Gerai. Eik, tas viešbučių didus. Mes gyvenam 28 aukšte. Tai čia tie viršutiniai aukštai, čia yra, aš nežinau, čia yra 40 aukštų pastatas. O tas Eifelio bokštas yra lygiai 2 mažesnis negu originalas. Pusę didumo pastatė. Tai jaučiu, kad Londonėris irgi yra Londono. Big Bens yra 2 mažesnis nuo originalo. Tai va. Tokie tai reikalai čia. Pas mumis Makao. Ate. Susimatysim. Kur? Bangkoku? Ne. Kažkur kitur.